Labą dieną. Išsinuomavom mašiną. Krantą Dingį. Varysim pasivažinėti po Granadą. Pažiūrėsim, ką Granada mums pasiūlys gražaus. Planas nuvažiuoti iki krioklių kažkokių pasimaudyti, pablakutinėti, pasižiūrėti, kaip jie gyvena. O dabar skubam į valtelę ir važiuosim pasimti mašinos. Nu, lipam. Nu, greit, strikt. Pagavau. Katamaranas jaučia čia su sukiojamu to vartomu stiebu. Gerai atrodo visai. Tas stiebas tai kaip pusė gondolos tas vienos. Nu ir čia mūsų mašinytė turėtų laukti kažkur. Arba mes palauksim dar 10 minučių. Paliksim Dingį čia ir lėksim po salą palakstyti. Kur tokia kepurė, Luka? Paplonintų balsų paklausė tėtis. Va. Sužvejota jau kepurė. Biški nuskrydo nuo galvos, pamiršo prisisekt vaikas. Jis negali aš prisisekt. Nu taip. Alei. Nu taip, išsidžiovink dabar. Sulaukiam savo automobilio. Atvažiavam prie kažkokią ežerą. Žmonės čia koncertuoja, bet kažkaip nelabai mum įdomu. Pabandysim eit pasivaikščiot čia tuo taku. Įdomu, kur čia nueisim. Tipo, galima aplinkui apeit. Nu, bandysim, gal pavyks. Ežeras nedidelis ten per tuos visus. Gal praeisim. Kaip čia ant liepta atrodo. Nu, rūdus tas vanduo. Įdomiai. Gal negausim lietaus. Einam, bandom. Senokai jau ėjom tokiais takais. Kaip čia mums seksis, kažin, gal neišsitiesim. Nes šlapia ir slidu. Eikš čia, Luka. Einam. Ateisinai gal. Jos labai gerai moka čia laipti. O, ta beždžionė. O, žiūrėk, dabar į priekį gerai užlipti. Laukė bežionė kalna. Atvarė pasisveikinti. Wow. Beždžionė. Nu, liep. Ir bežionė sako. O, Tokia graži. nežiūrėk į akis, tik tai negalima. Dėl ko? Garsai įdomus. Džiunglėse. Kaip užduduoja, kaip policijos mašina. Vyvų, bet nu čia tikrai ne policijos mašina. Nu, lipk. Va, vėl. Geras, ne? Tai kuria pusė? Nežinau. Ten turbūt. Eina savo kojas kaip skauda, belia kaip laiptais tokiais pavaikščiojom. Ten labiau. Taip nestabiliai, taip eina savo. Žiauriai. Neatsimenu, kada laiptais laipiojau. Daug laiptų, tai Čia. traukia kojas konkrečiai. Žygiuoti jau visą išsipaškūdijus iki ausų. Bet ežere gal nusiplausim prieš sėdant mašinom.
Džiunglynai, maurynai visokie, dumblynai, bet gal kokį jau ketvirtadalį ir nušliopinam. Pabiški ir apeisim. Jau kojas maurinos, nu bent jau šliopansai. Prieini tokį ir galvoji, kur kojas statyti, kad neįmauti iki kelių. Tokie takai. Nu, palei kraštelį galvo veryti, arba pro čia va, žiūrėk. Eik tu sau čia. Negali vienu metu filmuoti ir eiti. Reikia. Nieko tokio. Užgės iki vestuvių, taip. Einam, Luka, kol nesutema, gerai? Čia yra pažintinis takas, kaip matot. Pažindiname su aplink ežero taku. Vien žodžiu, va toks va visas dumblins, pažiūrėk. Norėjom biškį švaresnį, ten nevarėm prie krioklių, čia atvarėm švaresnį taką biškį. Nu, einam? Tokia stiprią mergaitę. Mama, aš esu stipri. Einam, zuikiai. Atsargiai neužsigau. Einam. Aha, eikš. Šiandien dar reikės mano batus plauti. Nu, tikrai, kad reikės. Susipažįstam su pažintiniu taku. Taip va. Čia takas yra pažintinis. Bet koks. Ir kai baigsim... Aha. Ir kai baigsim, būsim susipažinę su pažintiniu taku aplink ežerą. Jeigu ir pažintiniam take minimas ežeras, tai žinokit, kad reikėtų pasimti kokią nors avalinę. Kokią, nežinau, rimtesnę. Nes jeigu ežeras, tai galimai bus šlapi. Tai bus pelkių kokių nors ar ko. Pažintinio tako pabaiga. Normaliai. Žiauru. Su Janu vienbalsiai nusprendėm, kad čia buvo žygis, į kurį nenorėtumėm sugrįžti. Nes buvo pakankamai absurdiškas. Dar jeigu būtų reikėję pinigus mokėti, tai nueiti pelkę, pasimurgdyti, tipo tas pats, ko įsivaryti, ranką susibraižyti ir viską. Kažkaip būtų įdomiau, kad aišku, čia dabar nemokamai praėjom, bet aš nežinau, reikia mokėti ar nereikia, nieks neprašė, niekam nedavėm. Tai jeigu būtų dar reikėjo mokėti, nu tai nesąmonė. Nors mačetė praeitų, išdaužytų ten tuos krūmus visus, išmuštų ten tokios žolės, jos taip įsikabino, net suraižytos rankos visas. Prie rūbų prilimpa, nesvarbu koks paviršius, prilimpa kaip lipučkė ta batų. Tai kažkoksai nefainas. Buvo tų siaurų takelių ir anksčiau, ten ir Madeirą ėjom, ir šiaip Kanarų salose, kur daug kur vaikščiojom, tai bral, visai kitas reikalas. Nu čia dabar tai eina savo. Iš vis per kažkokius krūmynus 2 kartus nuklydom iš vis į tupiką. Nu tipo, sukitės atgal, eikit. Jokių ženklų nieka. Ženklai
iki ten, kur įmanoma praeiti. Tai vadinasi, trečdalis iš vienos pusės ežero, trečdalis iš kitos pusės ežero pukšt, o daugiau niekur nėra jokio ženklo, kur eiti, ką daryti, nu vien žodžiu. Tai va toks nuotykis mūsų buvo, dabar eisim bandyti tepų nusiplauti, mes atrodom kaip vietiniai panašiai. Vietiniai irgi čia tokie vaikšta dumblin, nes visur purvas aplinkui negali, dumblas ir šitas, ir molis, tai visi irgi tokie molėti. Nežinau, jie išprausės šitam ežere, nesiprausė, bet mes pabandysim biškį, kad neapkerpėtų, kad nepradėtų bulvės augti ant kojų. Kažkas eina katinus arba beždžionė, nesuprant kas. Taksistas atvažiavęs, o maudytis negalima. Tipo pamatys beždžionį. Tik vaisius galim duoti beždžioniai, daugiau nieko. Medžiot negalim, žvejot negalim, maudytis negalim. Tai gal nusipraust bent jau galim. Biški žuveliok. Aha, wow. Oh, big ones. Yeah. Cool. Yeah, call tilapia, some goldfishes right there. Yeah. Well, Su kokiam kojam grįžom. Mama. Nu, vyksta maudynės po žygę. Nu, bet jau kaip ir švarus palyginus. Negali pykti. Na, ir baisus nagai. Nieko tokio, dėkis kojas. Ką čia darai? Maudausi. Tu mačias. Visur žaidžiam. Man per kailį tai tiek neprisibraižė gal tų kojų, bet jų kojytės tai normaliai suvanotas šakės, kaip su rimbu nudaužytas. Na, patys renkamės ką daryti, žinai. Vėl važiuojam su laisvu rankų įranga, bet visas rankos užimtas. Tai šįryt susitikom su Bobu. Bobus yra pilietis Anglijos, su kuriuo susipažinom Kanaruose. Buvom susitikę Barbadose, paskui susitikom Antigvoj ir dabar susitikom Grenadoj. Tai va taip susitikinėjom su žmonėm. Jau vakar aš su juo gėriau kavą ir šįryt vėl mes susitikom, taip smagiai laiką praleidom, pažvengiam iš visokių bajerių. Tai labai maloniai pasisėdėjom. Manau, kad ir kitą dieną kažkada nuvarysim maloniai pasisėdėti. Ir turėsim gerą laiką. Kadangi vakar turėjom afigieną pasivaikščiojimą po šitą džiunglės, dumblės, tai šiandien noro mažai mum tenai vaikščiot. Negalim ir į paplūdimius net važiuoti, reikia žaizdas pasigydyti. Jo, tai subraižyti visi. Luka turi netgi ženklą išsibraižius ant kojos, tai reikia gydytis dabar ir niekur neit. Tai šiandien važiuosim aplink salą, nežinau, lypsim, kur nelypsim, bet šiaip tokiu kruizinimo režimu, sakėm, važiuosim. Pažiūrėsim, kaip žmonės gyvena. Taip, apsidairysim, kaip ten tie žmonės gyvena, ką veikia, kuo užsiema. Ir šitą grįšim. Ir viskas. Rytoj mes priduosim mašiną 1 valandą dienos. Išmokom mandrai nuomotis. Šiaip nuomojamės 2 dienom. Bet gaunas kaip ir 3 dienos. Nes išsinuomojam nuo pietų, tai kokią 1 valandą pasiemam mašiną, su ją tą pusdienį pavažiuojam, sočiai laiko, kažkur nuvaryt, pamatyt kažką, sekančią dieną visą pavažinėjam, kur kaip šiandien, kaip kur norim,
Įda turim rytoj pusę dienos, tai faktiškai iki 1 valandos, mes 1 valandą turim atiduoti mašiną. Nu tai įsivaizduokit, pusę dienos galim dar blakutinėti kažkur. Tai jeigu šiandien ką nors pamatysim įdomaus, galėsim dar rytoj iš ryto nuvaryti, dar pasižiūrėti ar praeiti, ar kažką nuveikti. Tai vienu žodžiu labai naglai mes čia taip elgiamės, bet tai jeigu nuomoja paromis, nu tai paromis ir nuomojamės. Tai va, toksai lifehackas gal čia, nežinau, išrastas. Daug kainavo mašina, tai sumokėjom iš viso 100 eurų beveik už tas 2 dienas. Draudimą ėmėm pigiausią, tą, kuris kainuoja ten $5 per dieną ar kiek. Tipo draudžia iki 3000, nu 3000 maksimum gali nuskaičiuoti man nuo kortelės, nuo kreditinės. Paklauskit, ar ten yra tiek pinigų. Tai, žodžiu, gali maksimum 3 štukas nuskaičiuoti, tai $5 per dieną ir 2 dienų mašina, plus teisėm reikia ten papildomą leidimą, tai jie viską sutvarko už papildomą kainą. Tai realiai mašina dienai $100 kainuoja, o tai 2 dienos kaip ir 102 gautųsi, bet realiai sumokėjau apie $180. Tai realiai gavosi, čia US dolerių, tai iš viso eurais gavosi 150 ten keli eurai, 157 gal. Tai va, daug visokių mokesčių dasidėjo ir jo, 100 šiam už mašiną 2 dienom. Brango, bet, nu, reikia. O ką daryti? Norim pakeliauti biškį irgi, ne vien tik laivus ją vidėti. Luka piešia. Vat šaunuolė mergaitė. O, kokius piešinius. Čia ką pirksim, taip sąrašas. Atėjom į parduotuvę, tėtika ieško šaldytuvo. She's documenting everything. Papasakok, ką čia išsirinkai. Nu, sparnus tokius, kaip ant variklio dedas, kad greičiau į glysą išeitum. Nes mūsų priekis labai keliasi. Kai vienas plauki, tai ypač labai išsikelia priekį. O jeigu tuos išsidėstumėm, tada jisai mums biškį pareguliuotų, ten reikalas. Nu, reikia tuos nusipirkti. Pabandysim. Apgailėsim dar praplovimą į variklę. Užsideda toksai dalykas. Čia pasijungia gėlus vanduo. Ir prasiplauna su gėlu vandenį. Tai ilgesniam laikui, kai ištraukinėsim lauk variklius, galim bus praplauti. Ir šiaip reikėtų praplauti karts nuo kartą nuo sūraus vandens, nuo drusko. Nes mūsų varikliui pasirodo yra bėda pragriaužį ten tarpinę. Tai kad nepragriaužtų, pabandysiu aš karts nuo kartą praplauti druskas. Ką nereikėtų paskui gailėtis. Kainuoja 5 eurai, tai žinai. Čia šiukšlynas šitaip atrodo ant kalną, prieš kalną, kaip čia pavadinti. Čia turbūt iš visos Granados veža šiukšlės ir pila. Pakankamai baugiai atrodo. Tokioj gražioj vietai. Bet ką jiem žmonėm daryt? Gal paskui sugalvos, kaip nors perdirbti, va kažkokių įrenginių žiūrėk prisivežia. Atvažiavau į kažkokį servizą, pabandysiu iškaulyti numerių, gal turės. Einu paieškosiu dėdės kokią nors. I'm looking for number plates for a car. Maybe you have one, you don't need it? I'm just collecting. Maybe you have one? You don't have? Okay, thank you. Ne, turs. Sako, važiuok į šiukšlyną, pasiieškok, rasti šiukšlynį. Jie tipo neturi.
Matot, ką turiu? Tai vėl vežu Audriui. Padėsiu į laivą ir reikia kaip nors nepamiršti paskui tėvam įdėti kuprinę, parvežti Lietuvą. Tai čia ir Grenados numeriai. Siūlė man kartu ir mašiną pasimt kartu su numeriais. Pradžiai dar galvojau, bet paskui atsisakiau. Tai numeriai. Numeris laimi Audris ir keliauja į Lietuvą. Iš darbo turbūt grįžinėjai Hebra. Buvo miški malkų pasikapoti. Patys kaip malką sugriuvent.